Gerą dieną visiems BetSafe LKL čempionato gerbėjams. Jūsų ekranuose Alytaus sporto ir rekreacijos centras. Čia visai netrukus įvyks BetSafe LKL čempionato dvikova generolo ir su Anatoliju Kašyrovu. Nėra ir ispano taškų toliau. Viską prameta dzūkai. Čia Malcolmas Grantas neforsavo įvykių ir nemetė iš labai sunkios padėties. Dar vienas žalalio metimas iš toli ir dabar pataiko. Jaučia. Turintis pranašumą. Jau reikėtų žaisti Nuselio greičiau, korinių kometimas viena ranka, vėlgi viskas labai paprasta. Tačiau pastarasis vienas prieš vieną gali, manau, sužaisti. Čia Randolfas, aštuoniukė ir laisvas iš vidutinio nuotolio. Keitino Reinhardo rankose kamuolys, reikia gelbėti ataką, kurios laikas jau baigėsi. Geras, geras įmestas perdavimas. Stepauto, dabar vėl po stepauto grįžta prie žalalio. Tačiau ir žalalio pasitikėjimas savo jėgomis atakuojant dingsta. Alejandro Hernandezo perdavimas. Šios rungtynės yra neišimtis, čia Grantas su Koreniku. Sąveika dviejų žaidėjų puikiai veikusi mačo pradžioje. Nes Granto kojos vėl gelbėja Nevėžio komandos ataką. Žalalis nieko negalėjo padaryti, kai puikiai prasimeta kamuolį Hernandezas. Tuo tarpu alitiškiai neturėtų nusiraminti, kadangi čia puikiai organizuota ataka. Paulius Petrilevičius niekino nedengimas. Prisiminkime tai, kad Nevėžis nevengė atakuoti net ir per tas dviejas rungtynes. Tą darydavo labai dažnai. Ir tas geras procentas tikrai yra puikus. Todėl kamuolys eina Šelokovai rankas. Jis turi ūgio pranašumą. Matuliui reikia pagalbos. Jos nėra. Nebėra nebejotino pagrindinio atako organizatoriaus Alejandro Hernandezo. Keitinas Reinhardas imasi iniciatyvos tokiu atveju. Plačiai rungtyniauja dzūkai atakoje. Vienas prieš vieną paliktas Reinhardas. Metimas iš toli. Trys taškai. Kaip per 5,5 minutės. Vos trys taškeliai. Kamuolys iš toli meta. Čia jau bandymas ištraukti tą tritaškio kortą. O gal ir ne. Čia Keitinas Reinhardas su tarpu Alytaus Dzūkijos gelbėtojas po didžiosios pertraukos ir toliau užsitaisęs pataiko. Dvi atakas padaro dvi nedovanotinas klaidas. Grantas. Grantas, Aldainiukas, Koreniukas iš pokrepšio. 5 sekundės, ataka baigta. 10 sekundžių. Grantas su kamuoliu prieš jį Kašyrovas. Lichodėjus. Lygu, mėly bičiuliai. Vienintelis pateisinimas Dzūkijai. Komanda per anksti patikėjo pergalę. Reinhardas su kamuoliu iš toli. 3 taškai! Keitinas Reinhardas, ką jis išdarinėja, sutvarko visus reikalus ir išplėšia pergalę. 85-82. Kėdainių Nevėžis patiria trečią nesėkmę šalies pirmenybėse, bet mes galim palinkėti sėkmės komandai jau spalio 11 dienas.